pradėjau nuo iš mokyklos. Baigiau iš mokyklą, paskui pamačiau informaciją apie verslą ABC, tada prisijungiau prie verslą ABC. Ir net nekilo klausimų, eiti ar neiti toliau, nes jau aš žinau, kad aš gausiu realius sprendimus. Tiesiog, ką aš turiu padaryti, kad būtų gerai. Buvo idėja, buvo sukurtas puslapis, bet trūko dar žinių, kaip daryti, kaip vystyti, kaip pritraukti klientus. Tai vat šitą labiausiai reikėjo, tai todėl aš ir atėjau. Man iš pradžių gal buvo labai daug klausimų, ką daryti, kaip daryti, nes aš tikrai nežinojau, aš nesu verslininkė. O čia tiesiog, tu gauni konkrečius veiksmus, tu gauni iš karto klientus, tu pradedi dirbti, tu matai, kad viskas vyksta, viskas yra realu. Tai pagrindas. Gavau daug žinių, gavau svarbiausia daug praktinių žinių, labai konkrečiai pritaikyta būtent mano veiklai. Labai konkretus pasakyti veiksmai, ką aš dar turiu padaryti, kad būtų gerai. Taip, ir iš tikrųjų, ką sakėte, aš dariau negalvodama, gal reikia, nereikia, gerai, negerai, bet tiesiog ką rekomendavo. Aš iš karto susirašiau, kitą dieną aš iš karto pasakiau kompiuteristam, kas ten jų darbas, ką reikia dar padaryti. Ir viską padariau tai, ką man rekomendavo ir yra rezultatas. Ir yra rezultatas, taip. Ne? Tai koks tas rezultatas? Pirmos užklausos, pirmi klientai, ko nebuvo iki tol, nes iki tol tai buvo idėja, buvo internetinė svetainė ir viskas. Ir ne vieną klientą. O po to jau vienas klientas, po savaitės antras klientas ir tiesiog pradėjo judėti viskas. Ne, buvo labai įdomu, kitos dvi valandas iš tikrųjų praeidavo labai greitai, net nepastebiu. Ir jos labai įtraukė, nes tu ką gauni informaciją, viskas yra ir įdomu, ir naudinga, ir tu jau kai klausy, tu galvoji, reikia tą padaryti, tą padaryti, tą padaryti. Ir savo tiesiog jau rašaisi planą kitai dienai. Jisai tiesiog ima tavo verslą, tavo idėją ir sako, ką tau dar reikia padaryti, ką tau reikia pakeisti, kaip vystyti. Tai va šitas labai patiko. Taip, ir galbūt, ką užduoda kitas, kokį klausimą, tau tas yra taip pat aktualu. Tu iš karto gauni atsakymą ir tu jau savo rašaisi, ką aš rytoj turiu padaryti. Tai nėra taip, kad, sakykime, tik tais aš ką paklausiu, tai tą ir gavau. Taip ne, viskas. Viskas buvo ir iš kitų klausimų, iš atsakymų. Dviguba nauda, ne? Taip. Tam asmeniškai ir tiem. Manau, kad tikrai taip, nes rezultatą aš matau ne tik pas save, aš matau ir pas kitus verslo ABC dalyvius, nes mes visi bendraujam, susitinkam, kartais papietaujam, tai pasikalbam ir aišku, visi juda, visi kažką daro, visi mato rezultatą ir tas labai džiugina. Mažiau galvoti, o tiesiog pradėti daryti. Tiesiog va, šiandien paimti ir padaryti, nusipirk mokymus ir pradėk, nes kitai turbūt nebus niekada to pačio tinkamiausio laiko.